isterija buvo didelė, nuo Verygos Skvernelio, nu, tokia isteriška gana reakcija, baudos baisinės, po to tas klaikus karantinas. Ar apskritai, vat jūs dabar važiuojat, žmonės prisimena, ką išdarinėjo Šimonytė per jos karantinus, kiek jinai vaikų sužalojo tais begaliniais karantinais. Aš vat už vaikus tai aš jai niekada neatleisiu. Bet ar prisimena žmonės? Ar jau išsitrynė? Dalis yra gal rūta ir įsitrynusi, žinokit. Aš kažkodėl jaučiu, kad dalis įsitrynė, dalis pamiršo, dalis nebefiksuoja, dalis nebežiūri. Nežinau, žinokit, vat aš vat ir įvairiausiais būdais tą kampą, tarkim, mėginau suvokti. Aš manau, kad dar po metų, po dviejų mes dar turėsime įdomesnių dalykų. Dar daugiau išlys. Išlys, rūta. Sistema, kažkas prasikalbės, kažkas pasakys, kaip buvo kitaip, arba kas nuslėpė. Bus, nu aš kažkodėl tikiu, kad dar bus. O mūsų spauda, jie negali rodyti, nes tai yra dabartinė valdančioji dauguma. Jeigu tame laikotarpyje būtų pasikeitimas, vat įsivaizduot, kad tai yra pasikeitę, ne? Nu, vat pasikeitė valdžia, atėjo būstą. Ir jeigu jie konkuruotų su ona valdžia, jie viską parodytų, jie rašytų. Dabar jau gaunasi tai, kad, nu kaip dabar konservatorius ant savęs varys? Nugi nevarys, ne, ant savęs? Nu, nevarys, jo. Jo, ant liberalų varyt, nu irgi nevarys ant savęs, ne? Kaip ir tu sukabintas esi, tai kada pasikeis kita valdžia, kai atsidarys dokumentus ir kai mes galėsim pasižiūrėti, patikėkit manim, aš atrastim, ką mes. Tai, va čia toks, man tai dar vienas variantas, kad mėginama visam pasaulį, sukelti chaosą ir konfliktą tarp dar žmonių. Pažiūrėkit, kiek vyksta rinkimų. Ir rinkimai vyksta į keturias grupės. Rusija blogis, Rusija neblogis, Ukrainai padėti, nepadėti, COVID-o skiepai padėjo, nepadėjo, vakcininiai, nevakcininiai, žmogaus teisio apribojimas. Nu, vat aš čia manau, Rūta, kad čia yra tas susijęs, nes pažiūrėkite, Trumpo laikyseną COVID-o metu, kokia buvo, ne, ir Bideno, tarkim, kas buvo. Taip. Tada mes vėl žiūrėjom Xi, mes turėjom Makroną, mes turėjome Šolcą ir panašiai. Tai aš dar vis dėl to linkęs esu, kad čia yra specialiai tas įmestas, sukiršyti tą visuomenę. Čia lygiai taip pat su tais bežionių rūpsais, kur čia dabar važiuoja, jau dabar čia skiepai, tie ir panašiai, ir panašiai. Nu, net ir čia aš jau matau konfliktą. Ir dabar sako, dabar reikės pasiskiepyti, kas tais skiepais, nu, tai bežionių rūpsais. Tai dabar aš klausimą tokiu duodu. Tai kas tais bežionių rūpsais serga? Rizikos grupė yra, na, LGBT bendruomenė. Tai va, gėjų, lesbiečių, ne, visa bendruomenė, homoseksualai, zofilai, va, visa tas yra, ne. Nu, tai aš dabar sėdžiu ir klausiu, aš nesuprantu, tai ką man tą informaciją jūs šeknisat apie savo tuos bežionių rūpsus, tai jūs nusiųskite ten Raskevičiui, ir tai kur Raskevičius raškinė su savo bežionių rūpsais, jis susirgo, jis nesusirgo. Nakrin, jūs čia užkišat mumis su tais bežionių rūpsais, kiršinat žmonės, dabar žmonės sako, tai matai, girdėjau, pareina bežionių rūpsai, ruošiasi mumis paskiepyti. Aš jo vakar Klaipėdui sakau, tikrai ne. Slengiuose tikrai sakau, ne. Tituvoji ten, supranti, pradeda tą patį, sakau, ne, sakau, apsiraminkit, būkit jūs, sakau, ramus, nu ne. Bet vat ką reiškia, jau jie yra žmogus įbaugintas. Jau pareina skiepas, ane? Nors, nu sakau, tu ką, sakau, tu homoseksualas, ne? Sakau, tu papuoli rizikos grupė, ne, su žmona gyveni, su žmona. Sakau, tu parinė, sakau, tai savo rūpsai, sakau. Bet reiškia, vat, įjungti panikos jausmą visuomenį, nesaugumo jausmą. Ir nesaugumo jausmą tu valdai grupę žmonių. Dar vieną dalyką norėjau būtinai, kad jūs pakomentuotumėt. Mes dabar čia vėlgi tie valdantieji bankai paskelbė, kad nuklausykite, labai ekonomika mūsų auks. Ir ponas Valiūnas tokius priesakus surašė. Tarp tų priesakų yra vienas, kad dabar anksčiau jisai kalbėjo apie kvalifikuotos darbo jėgos įveidimas, dabar atsirado atskiras punktas apie nekvalifikuotos darbo jėgos įvežimą, nes kitaip reikėsia kelti atlyginimus. Vat, Valiūnas iš tikrųjų šito vyriausybė ir ankstesnėse vyriausybėse yra no, tokia jėga. Jeigu įvertinant vien tai, kad jos sunienas, jos
jo pavaldinės Rūtos Skyrienės sūnėnas Bortaševičius, netgi kaltinamas pedofilija, jisai 3 mėnesius buvo išleistas atostogus nuo tos naštos. Mano klausimas yra jums toksai, ar jūs matote, kad šitos įtakos pono Valiūno, kuris čia gyrėsi, kad visi skaitant ir independence, visi šitie energetinės aferos yra jo nuopelnas Lietuvai, čia prezidentas kryžių jam užlipdė pernai metais. Vat jūs tokias įtakas laikot problemą? Jos yra valstybės viešys. Aš galiu pasakyti, mes šeštadienį, man atrodo, buvom susirinkę valdybą. Šeštadienį, man atrodo, mes diskutavom kaip tik. Tai aš buvau suformavęs uždavinį savo grupės žmonėm. Atrinkite Lietuvos audito kompanijas, jeigu mes būtumėm valdančioji daugumo, jeigu taip susidėliotų kortos, kokia audito kompanija galėtų atlikti energetinį auditą mūsų policijos įstaigos. Iš Lietuvoje registruotų įmonių, kurios atitinka europinį standartą, mes patikėkit rūdą, nei vienos neradom. Ne, nėra. Jūs galite įsivaizduoti. Na dabar, įsivaizduokit, vat mes paimam valdančią daugumą, ne? Ten tampam, nežinau, aplinkos, energetikos, ūkio, žemės ūkio, nesvarbu, žinai, vat, kažkas ar ten mūsų atstovai tampa. Ir mes norim užsakyti įgničią energetinį auditą. Visos advokatų kontoros, visos audito kompanijos, viena su kita yra pasipinusias, viena kita gynė ir panašiai. Tai įsivaizduokit, kiek reikės tada valdančiai daugumai turėti resursų, reikės surinkti atskirus auditorius nepriklausomus, atskirus ekspertus, vyriausybės lygmenį patvirtinti komisiją ir atskirai po vieną segmentą tirti, nes mes neturim iš ko pasamdyti. Nes jie yra visi va. Kas galimybių studiją šiukšliam darėm, kas galimybių studiją dujų terminalų darė, kas galimybių studiją ESO darė, man kai parodė tas va, visus susietumus, aš sėdžiu, Jėzus, Marija, kur mes dabar papulsim?